Žinot, aš norėčiau truputį padaryti pertrauką patarlių knygoje šiandieną ir norėčiau atsiversti vieną jums gerai žinomą rašto vietą. Man teko jau per keletą metų bažnyčioje kalbėti šitos vietos ir kai kurias tiesas paminėti, bet tai jau buvo senai. Bet aš norėčiau truputėlį šiandieną susikoncentruoti kartu su jumis ir sukoncentruoti mūsų mintis į Dievą. Ir net kada ateina kaip kurie dalykai mūsų gyvenime, kada reikia kažką mokytis gyvenime, kada patiri kažkurios sunkumus gyvenime, kada eini per kažkurios dalykus gyvenime, aš norėčiau šiandieną paskatinti jūs iš vienos rašto vietos neužmiršti, kokį Dievą mes turime. Ir norėčiau jūs paskatinti ir priminti jums gerai žinomą tiesą, kaip mes atsiversime šiandieną toje vietoje, ką Dievas daro savo žmogaus gyvenime, net ir tada, kada situacijos sunkios, net ir tada, kada per kažką turi praeiti. Aš noriu jūsų paprašyti atsiversti 1 Karaliaus knygą 17 skyrių, prašau. 1 Karalių knyga 17 skyrius. Ir šiandien aš kalbėsiu apie Eliją. Tai mano žmonos viena mėgstamiausių asmenybių. Aš juokauju. 1 Karalių knyga 17 skyrius. Ir aš norėčiau paskaityti šiandieną 17 skyriui nuo 1 iki 7 eilutės. 1 Karalių knyga, 17 skyrius, nuo 1 iki 7 eilutės. Elijas iš Gileado Tisbos tarė karaliui: kaip gyvas viešpats, Izraelio Dievas, kuriam aš tarnauju, ateinančiais metais nebus nei rasos, nei lietaus, nebent man paliepus. Viešpats kalbėjo jam sakydamas: eik ir pasislėpk prie Karito upelio, priešais Jordaną. Gerk iš upelio, o varnams aš įsakiau aprūpinti tave maistu. Jis nuėjo ir darė, ką viešpats buvo jam įsakęs. Jis apsistojo prie Karito upelio, priešais Jordaną. Varnai atneždavo jam duonos ir mėsos, kas rytą ir vakarą, o už upelio jis atsigerdavo. Po kurio laiko upelis išdžiuvo, nes krašte nebuvo lietaus. Aš noriu paimti šiandieną jums labai gerai žinomą asmenį iš Biblijos, Eliją. Ir norėčiau per šį asmenį dar kartą prisiminti kartu su jumis tiesas, kaip viešpats veikė Elijo gyvenime. Prieš pradedant žiūrėti į šitą tekstą, leiskite jums šiek tiek į visą laiką apibūdinti situaciją ir priminti kaip kurios faktus, kas tuo metu buvo. Kaip mes skaitome Karalių knygą, mes jau žinome, skaitydami 1 Karalių knygą nuo 12 skyriaus, kad 12 skyriuje įvyksta tragiškas momentas. 931 metai prieš Kristų karalystė suskyla. Ir 17 skyriui mes skaitome apie šiaurinę Izraelio karalystę, kurioje buvo 10 giminių. Mes skaitome nuo 12 skyriaus apie 1 karalių Jeroboamą ir po to apie kitus karalius, kurie šiauriniai karalystiai valdė tuo metu. Ir skaitome taip pat apie tai, kad Elijas gyveno tomis dienomis. Jeigu jūs pažiūrėsite labai greitai kartu su manim, 16 skyriui 25 eilutė 1 Karalių knyga, 16 skyrius 25 eilutė yra parašyta, atkreipkite dėmesį: Omris darė piktą viešpaties akivaizdoje, elgdamasis blogiau, ir atkreipkite dėmesį, kas parašyta, už visus savo pirmtakus. Visi karaliai, kiek jų buvo per šiaurinės Izraelio karalystės istoriją, jų buvo 19, buvo blogi. Ir dabar mes turim Omrį, ir Omris elgėsi blogiau už visus prieš jį buvusius karalius. Karalius Omris buvo Ahabo tėvas.
Ir kada mes skaitome 16 skyrių, yra 30 eilutė, Ahabas, Omrio sūnus, darė piktą viešpatės akivaizdoje labiau už visus savo pirmtakus. Visi Izraelio karaliai buvo blogi. Atėjo eilė valdyti Omriui ir kada valdė Omris, raštas sako, kad jis elgėsi blogiau už visus karalius, kurie buvo prieš jį. Bet žinot, Omris turėjo sūnų ir po to į sostą atsisėdo Ahabas. Jeigu Omris valdė ir darė piktus dalykus daugiau negu kiti, Ahabas dar blogiau elgėsi, negu elgėsi jo tėvas Omris. Nes raštas sako, Ahabas dar blogiau darė viską, labiau už visus savo pirmtakus. Mes matome šitame skyriuje 16, kad 31 eilutėj karalius vedė Jezabelę, Ahabas, ir tarnavo Baliui bei garbino jį. Izraelyje gyvasis dievas Jahvė buvo pakeistas Baliu ir mes, kada skaitome 16 skyriaus pabaigą, 32 eilutėj Samarijoje, Samarija tai yra šiaurinės Izraelio karalystės sostinė tuo metu, jis pastatė Balio namus ir Balio namuose jisai pastatė aukurą, kad garbinti stabą gyvojo Dievo tautoje. Ir mes matome 33 eilutėj, vėl kartojasi frazė antram sakiny. Ahabas labiau negu visi prieš jį buvę Izraelio karaliai darė tai, kas sukėlė viešpaties pyktį. Baisi situacija, baisios aplinkybės, sunku aplinkui, situacija tragiška. Karalius pristatė stabų. Izraelio tauta nuklydo visiškai. Garbinami stabai. Ir tada užsiduoda klausimas, kaip gyventi tokiomis dienomis? Ką daryti? Į ką susikoncentruoti? Ir ką reikia prisiminti? 17 skyriui, nuo 1 iki 7 eilutės, mes skaitome apie vieną Dievo pranašą, kurio vardas buvo Elijas. Elijo vardo prasmė yra nuostabi hebrajų kalboje. Mano Dievas yra Jahvė. Čia visur Balis. Aplinka baisi. Šventikla stabui. Aukuras stabui. Bet yra vienas žmogus, tuo metu, apie kurį rašo Biblija, vėliau mes matome, kad jų buvo daugiau, kurio vardas buvo Mano Dievas yra Jahvė. Aš norėčiau pakalbėti šiandieną apie kai kurias tiesas iš šito rašto vietos, kada jūs patirėte kai kurios dalykus, kada einate per kai kurios dalykus, kada atsirandate tam tikrose situacijose, kad Dievas visiškai nepasikeitė. Toks, koks jis buvo Elijo dienomis, toks jis yra šiandieną. Pirmiausiai, ką mes matome Elijo gyvenime, ką mes matome, kad Dievas siunčia jį būti liudytoju. Elijas iš Gileado Tisbos tarė karaliui, kaip gyvas viešpats, Izraelio Dievas, kuriam aš tarnauju, ateinančiais metais nebus nei rasos, nei lietaus, nebent man paliepus. Priminkite man truputėlį, arba aš jums priminsiu, kas per stabas buvo Balis pas pagonis, o vėliau Izraelio tautoje. Ko jie tikėjosi iš Balio? Kas norite man duoti kai kurios atsakymus? Kaip? Jie norėjo derlingumo iš Balio. Balis viską parūpins. Vandens, maisto. Jie tikėjo, kad Balis turi siųsti žaibus, griaustinį ir lietų. Ir jie pradėjo garbinti Balį
Ir jie pasistatė šventiklas ir pastatė aukurą Baliui. Liudytojas nueina ir liudytojas buvo Elijas ir sako, išbandykime Balį, karaliau. Štai, nuostabi galimybė, dabar žinok, kad nebus lietaus, nebent iki to laiko, kol viešpats palies. Nebus rasos. Karaliau, dabar yra metas, kada Balis gali pilnai pasireikšti. Prašau. Dievas nueina nuo scenos šiaurinėje Izraelio karalystėje ir Dievas leidžia pasirodyti scenui Baliui. Derlingumo stabui, maisto stabui, lietaus stabui, vandens stabui, žaibo ir griaustinio stabui. Prašau, Baliui užleista scena. Dievas siunčia savo žmogų, net tada, kada ir būna labai sunkios situacijos. Jisai siunčia savo žmogų būti liudytoju. Ten, kur jūs šiandien esate, ten, kur Dievas jūs šiandien patalpina. Aš žinau, kad kai kurių aplinkybės nėra lengvos, bet Dievas jūs tam tikroj vietoj patalpino nebereikalo. Dievas patalpino jūs tam tikrose aplinkybėse, kad panaudoti kaip savo liudytoją. Kartais tai gali būti gyvenimas, o kartais Dievas atveria galimybę žodžiais liudyti apie jį ir pasakyti tai, kas yra tiesa. Todėl toj sunkioj, baisioj, tragiškoj situacijoj, šiauriniai karalystėj, Dievas siuntė Eliją būti liudytoju. Antras dalykas, kada mes kalbame apie Dievą, Dievo žmogus yra ne tik liudytojas, bet jūs atsiminkite, kada mes kalbame apie Dievą, mes turime atsiminti, kad Dievas saugo savo žmogų. Dievas saugo savo žmogų. Antroji ir trečioji eilutėj yra parašyta, viešpats kalbėjo jam sakydamas, eik iš čia ir pasislėpk prie Karito upelio priešais Jordaną. Truputėlį pamąstant savo mintise visiems kartu. Biblija mums nesako, bet mes galime savo mąstymę šiek tiek pamastyti dabar. Kaip karalius reagavo į žinią? Šalyje nebus lietaus. Kaip Ahabas, kuris buvo nedoras karalius, kuris elgėsi blogiau negu visi jo pirmtakai. Kaip jis reagavo? Jis turbūt atėjo ir sakė, ačiū Elijau, laukiu šito žinios. Dėkui tau, o tu tai vyras, atėjai man ir pasakėjai. Truputėlį mąstykime toliau. Jeigu nėra lietaus šalia ir nėra rasos, ar ne, kas toliau? Badas. Jeigu nėra lietaus ir nėra rasos šalyje, kas toliau be bado? Sausra. Balis dabar galės pasireikšti. Ir matote, aplinkybės labai sunkios. Šitas liudytojas turėjo drąsą pasakyti tiesą. Ir mes matome dėl to, kad Dievas jam pasakė, eik prie Karito upelio ir ten pasislėp. Manau, mes matome tiesą, kad karaliui ta tiesa nepatiko. Nes jeigu karalius būtų jį pasveikinęs ir apdovanojęs, manau labai aišku, kad jis būtų galėjęs pasilikti toje vietoje, kur buvo. Bet jūs turite atsiminti, mėlyje, iš Dievo žodžio, Dievas siunčia būti liudytoju, bet Dievas savo vaiką gyvenime saugo. Eik, Elijau, iš čia, iš Samarijos, kur yra karaliaus rūmai. Ir Elijau pasislėp prie Karito upelio priešais Jordaną. Samarija, kur karaliaus rūmai, Karito upelis.
atstumas 25 kilometrai. Nedaug. 25 kilometrai. Aš nežinau, ar Elijas jau buvo nusipirkęs mašiną, ar ne. Bet jis atsirado prie Karito upelio. Kada mes skaitome kitus skyrius, ir 18 skyriui yra parašyta, kad karalius išsiuntė savo žmonės šito žmogaus ieškoti. Neužmirškite, kad 25 kilometrai yra labai nedaug tuo metu. Ir aš esu tikras, arba aš taip galvoju, kad karaliaus žmonės vaikščiojo toje vietoje, kur buvo kas pasislėpęs? Pranašas Elijas. Kodėl karaliaus žmonės nesurado Elijo? Atsakymas yra labai paprastas. Dievas saugojo Eliją. Kad ir kokioje situacijoje atsiranda tikintysis, kurio gelbėtojas yra Jėzus Kristus. Dievas saugo. Dievas saugo savais būdais. Kartais jis nesaugos visą laiką taip, kaip mes įsivaizduojam, bet Dievas saugo savais būdais. 25 kilometrai. Eik iš čia ir pasislėpk prie Jordano. Ir dabar įsivaizduokite tokį vaizdą. Čia Karito upelis, gal koks medis auga. Čia ateina, čia vieta prie Karito upelio. Dar negaliu tokių stebuklų daryti, kad upelis sekėtų gerai, atleiskit man už tai. Ir turbūt negalėsiu. Kotryna, kad nereiktų žaisti su mobiliu, aš netinsiu. Tik tai čia atsisėsti, gali? Geriau patarnauti. Gerai, aš tau po tarnavimo atiduodu, nes per tarnavimą geriau Dievo žodžio klausyti, o po tarnavimo atiduosiu. Diana, tu ateik. Iš tavęs netinsiu mobiliu. Čia Karito upelis. Ne, tu ne upelis. Tu Elijas. Tau patiktų, ne? Gerai, žinau. Tu Elijas. O aš karaliaus žmonės. Išeinu iš Samarijos, kur karalius mane išlaiko. Dar kartą paminiu, tais laikais 25 km nedidelis atstumas. Jie daug keliaudavo. Ir įsivaizduokite, jie turbūt tose vietovėse, to spinduliu vaikšto ir rėkauja. Kas rado Eliją? Kur tas Elijas? Kas pirmas pamato Eliją? Suvokime, kad gali būti, kad buvo atlyginimas pažadėtas. Kur Elijas? Ir jie toje vietovėje. Ir jie nei vienas nerado Elijo. Kodėl? Todėl, kad Dievas saugojo Eliją. Gero po truputį, gerai? Tu vėl Diana. Dievas saugojo Eliją. Ir mes matome, kad Dievas saugo jį toje vietoje, kur Dievas buvo pasakęs būti. Broliai seserės, Dievas siunčia tave būti liudytoju, kaip kurios aplinkybės būna nelengvos gyvenime, kaip kurie aplinka būna nelengva gyvenime, bet neužmiršk, kad Dievas tave toje aplinkoje niekad nepalieka, jeigu tu Dievo vaikas. Ir Dievas suteikia savo apsaugą. Dievas siunčia būti liudytoju, Dievas saugoja. Kita tiesa, kurią aš norėčiau jums užtvirtinti arba atkartoti, aš norėčiau užtvirtinti tiesą, kad Dievas savo žmogumi visą laiką rūpinasi. 1 Karalių knyga, 17 skyrius, nuo 4 iki 6 eilutės. Gerk iš upelio, o varnams aš įsakiau aprūpinti tave maistu. Jis ir darė, ką viešpats buvo jam įsakęs. Jis apsistojo prie Karito upelio priešais Jordaną.
Varnai atneždavo jam duonos ir mėsos kas rytą ir vakarą, o iš upelio jis atsigerdavo. Atsiminkime, kas buvo tautoj. Ir trečia tiesa, Dievas pasirūpina. Atsiminkime, kas buvo tautoj. Pirmas dalykas, Elijas paskelbė, kad lietaus daugiau nebus. Jūs tik sakėte, kad sekoj maisto nebus, badas. Ir mes tik padarėm neseniai išvadą sausra, ar ne? Ir žiūrėkite, šitas pranašas toj vietoj, kur Dievas jam pasakė būti. Ką jisai turi? Jis turi 2 dalykus mažiausiai kiekvieną dieną. Vandenį iš upelio, duoną ir mėsą. Kiekvieną dieną jis gėrė iš upelio. Varnai, kurie nemėgsta mėsos, atneša ją ir myli. Varnai, kurie nemėgsta duonos, ar ne, atneša viską dalyviai. Kiekvieną dieną. Aš kartais galvoju apie tą situaciją, jeigu tautoj badas ir tautoj nėra nei mėsos, nei duonos, aš galvoju, iš kur varnai galėjo surasti mėsos ir duonos? Iš kur jie galėjo surasti mėsos ir duonos? Vienas teologas parašė labai įdomią mintį, bet tai nėra dogma. Jisai parašė savo knygoje. Greičiausiai Ahabo rūmų langai buvo atidaryti ir tuo momentu, kada Ahabas nematydavo, varnai skrisdavo ir paimdavo duoną ir mėsą. Logiška, nes karalius neleidžia savo badauti, ar ne? Ir trokšti, jisai karalius. Ir mes nesame dogmatiški. Bet mes matome, kad tai galėjo būti. Ir jisai sako, varnai aprūpins tave maistu, nes aš jiem įsakiau. Jūs žinote, aš nežinau, kaip aš elgčiausi, jeigu aš būčiau tokioje situacijoje. Greičiausiai aš varyčiau į Maksimą. Nusipirkčiau pirmiausiai didelę kuprinę, nes su ta, kuri mokyklą eina, bet kuri kalnus. O čia iki čia. Įsitikinčiau, kad jinai plati. Aš pasiimčiau čipsų, Coca-Colos, duonos, vištienos, sviesto, turbūt pagal savo tikėjimą sakyčiau, varau prie to kario paupelio. Bet šitas žmogus nenėjo į Maksimą. Jisai patikėjo, kad Dievas įsakė varnams. Jisai patikėjo, kad upelis jį girdis. Ir jisai patikėjo, kad kiekvieną dieną turės duonos ir mėsos. Ir mes matome šitoje vietoje, kad Dievas šituo žmogumi pasirūpino. Mano sūnui buvo nedaug metų. Mes pradėjome tarnystę Panevėžy. Ir vieną dieną mano sūnus pasakė man vieną dalyką. Tėti, aš norėčiau turėti dviratį. Dviratį, velosiped. Bicycle, dviratis. Ok. Kiek tau metų, Pauliau, tada buvo maždaug? Aš to pasiskaičiuosiu. 24, 26. Apie 8 metus. Mes tuo metu taip gyvenom, kad mes neturėjom pinigų jokiom papildomom išlaidom. Jokiom. Mums reikėjo nuomoti 2 kambarių butą Panevėžy, susimokėti už nuomą, susimokėti už mokesčius. Mums užtekdavo ant maisto ir šiek tiek dantų pastą. Ir aš savo 8 metų sūnui pasakiau, aš irgi noriu, kad tu turėtum dviratį. Bet aš sakau, Pauliau, aš neturiu pinigų dviračiui.
Jisai sakė, tai tėti, ką daryti? Aš jam pasakiau tokį dalyką. Pradėk melstis, kad Dievas tau parūpintų darbą. Žvilgsnį atsimenu, kaip šiandien 8 metų vaikino. 8 metai melstis už darbą? O ką daryti? Melskis, kad Dievas parūpintų darbą. Gausi darbo, užsidirbsi, nusipirksi dviratį. Nu ką, aš žinau, kad į mane pažiūrėjo kaip į kvailelį ir man ta mintis skambėjo kvailai. Ir mes kaip šeima pradėjome melstis. Dieve, parūpink šitam vaikui darbą 8 metų ir parūpink jam darbą, kad jis nusipirktų dviratį. Dievas fainas. Grįžta vaikinas 8 metų, 2 klasiai iš mokyklos. Sako, gavau darbą. Gerai. Sakau, kas per darbas? Aš sako, mokytojai kažko prireikė, davė man atspausdinti su kompiuteriu. Ir sakė, užmokės. Aleliuja, sakau, gali įsivaizduoti dviratį. Žmogelis dirbo savaitę laiko, bet dirbo taip iš peties. Iš peties. Grįžta iš mokyklos pridavęs darbą, kaip žemės pardavęs. Sakau, kas atsitiko? Sako, dirbau visą savaitę. Ir tikrai dirbo, aš mačiau. Jinai sako, sumokėjo. Spėk, tėti, kiek? 3 litus. Aš jam sakau, aš neužmiršau to žvilgsnio, kad aš jam pasakiau melstis darbo. Ir aš neužmiršau kitojo žvilgsnio, kad aš po 3 litų pasakiau jam kitą frazę. Sūnau, tai geriau negu nieko. Žvilgsnis buvo keistas, bet Dievas buvo ištikimas. Šeimoje mes visą laiką mokėme savo vaikus, kiek mums išėjo, su žmona, kad kiekvienų pajamų dalis, kada tu gauni pajamas, 10% priklauso ne tau, tai yra Dievo. Ar tai 30 centų, ar tai 30 litų, ar tai 3000 litų, jeigu tavo pajamos buvo 30 000 litų. Jisai nuėjo, davė 10, aš mačiau, aš jam nesakiau, bet atidavė tiek, kiek reikėjo 10. Ir aš žinau, kad kitą pirmadienį jis vėl grįžo iš mokyklos ir man pasakė, gavau darbą. Sakau, koks vėl darbas? Sako, spausdinsiu vėl ir užmokės. Sakau, sėkmės tau dirbant. Tikiuosi bus ne 3 litai. 3 savaitės darbo buvo, daug darbo, kiekvieną vakarą. Mokytojas sumokėjo. 150 litų. Vaikinas nuėjo į Maksimą ir nusipirko dviratį. Aš jam negalėjau parūpinti, niekaip negalėjau parūpinti, Dievas galėjo. Ir jis galėjo išmokti pamoką, kad Dievas parūpino. Net tada, kada tuo momentu tėvai neturėjo pinigų. Mylėjai, jisai sėdi prie Karito upelio, čia ne Paulius, pranašas Elijas. Jūs pagalvokite, šiaurinė Izraelio karalystė, visi badauja, visi galvoja, kur rasti nors buteliuką vandens, kur su podeliu kažką pasisemti. Viskas išdžiūvę. Aplinkybės baisios. O šitas Dievo vyras prie Karito upelio kiekvieną dieną geria ir kiekvieną dieną gauna iš varno mėsą ir duoną.
Todėl, kad Dievas jį siuntė būti liudytoju. Todėl, kad Dievas jį saugojo. Ir todėl, kad Dievas savo vaiką, kada saugoja, jisai juo pasirūpina. Kada mes žvelgiame į šitą rašto vietą, Dievas ne tik siunčia liudytojų, Dievas ne tik saugoja, Dievas ne tik pasirūpina savo vaiku. Kada mes žvelgiame į šitą vietą, Dievas veda savo vaiką. Dievas nori nuolat vesti savo vaiką. Ir kada mes skaitome šitas eilutės, mes vėlgi matome 3 eilutėje: eik ir pasislėpk prie Karito upelio. Ir 5 eilutėje Biblija sako, jis nuėjo ir darė, ką viešpats buvo jam įsakęs. Įdomu, ar kilo Elijo mintise klausimų? Ką aš ten veiksiu prie Karito upelio? Jis išjus greičiausiai. Viešpatie, ar tu neklysti? Viešpatie, ar kryptis tikrai Karito upelis? Viešpatie, sausra, badas, baisios situacijos, ar iš tikrųjų tenai? Bet 5 eilutė sako, kada viešpats jį vedė, jis nuėjo ir darė, ką viešpats buvo įsakęs. Ar tu žinai, kad jeigu tu šiandien pažįsti Kristų kaip savo gelbėtoją ir viešpatį, ar tu žinai, kad Dievas tave nori vesti šiandieną kiekviename žingsnėje? Bet kada mes žiūrime į Elijo gyvenimą ir į šitą rašto vietą, mes matome iš Elijo pavyzdžio, kaip Dievas per tai veikia, kad reikia keleto dalykų, kad Dievas vestų ir kad mes pasiduotume tam vedimui. Pirmas dalykas, Dievo žmogui reikia girdinčių ausų, neužklijuotų vaškų, bet girdinčių ausų. Elijau, eik prie Karito upelio. Eik prie Karito upelio. Elijas išgirdo ir ką jis padarė? Jis nuėjo. Užtikrinsiu dėl vieno dalyko jūs. Dievas jums nekalbės šiandieną, kaip kalbėjo Elijui. Atsiprašau. Bet jeigu tu turi Bibliją, tu esi palaimintas labiau negu Elijas. Elijas neturėjo 66 knygų. Šiandieną tu turi girdinčios ausis. Kam teko būti kada nors Niujorke? Niujorke kas nors buvote? Vienas? Ir tu buvai, Diana, Niujorke. Didelis miestas. Vien oro uoste nusileidai jau baisu pasidaro. Ir Niujorke gyveno vienas vaikinas. Dideliame mieste, didelioj gatvėj, dideliam name. Ir vieną dieną jis Niujorką pasikvietė savo draugą, kuris gyveno Amerikoje mažame kaimelyje. Mažas draugas atvažiavo iš kaimelio į Niujorką. Ir tas draugas, kur gyveno Niujorke, sako vakare, einam pasivaikščioti Niujorke. Ir jie išėjo į didelę gatvę, pilną žmonių, pilną mašinų, triukšmas aplinkui. Ir tie du vyrukai eina tą gatvę. Ir draugas iš kaimo sako, ei, čia kažkur žiogas, girdi? Nu, tu kvailas, čia Niujorkas. Kur tu tą žiogą girdi? Jie eina toliau.
paeina 14 metrų ir draugas iš kaimo sako, žiogas, kažkur žiogas. Draugas iš Niujorko šypsosi, juokiasi, sako, tu kvailys iš kaimo, koks čia tau žiogas. Vat kad Fordus gali girdėti, tai gali būti. Koks čia žiogas? Jie eina truputį toliau. Kartu tą gatvę. Ir draugas iš kaimo. Žiūrėk, žiogas! Niujorkietis buvo nustebęs. Ir tada vaikinas iš kaimo sako, žinai, aš tau pasakysiu vieną dalyką. Jis išsitraukė iš savo kišenės monetą. Ir toje gatvėje, kur jie buvo, jis paėmė tą monetą. Ir jis tą monetą numetė ant grindinį. Kada moneta nukrito ir suskambėjo, daugelis žmonių toje gatvėje, kur buvo triukšmas, padarė tokį dalyką. Kur pinigai? Vaikinas iš kaimo paėmė monetą ir pasakė savo draugui, žmonės šiandieną girdi tai, ką jie nori girdėti. Žmonės šiandieną girdi tai, ką jie nori girdėti. Dievo žmogus girdi iš Dievo žodžio, ką jam sako Dievas. Ir Dievo žmogus, kuris nori, kad Dievas vadovautų nuostabiai jo gyvenimui, turi girdinčias ausis. Tai, ką jam sako Viešpats. Kada Dievas veda, reikia ne tik girdinčių ausų. Kada Dievas veda, reikia turėti širdį, kuri pasitiki juo. Vėlgi grįžtų prie tų tiesų. Eik, 3 eilutė, ir pasislėpk prie Karito upelio, priešais Jordaną. 5 eilutė, jis nuėjo ir 2 sakinys apsistojo prie Karito upelio, priešais Jordaną. Atkreipkite dėmesį, kad Dievas palaimino Eliją jo paskirtoje vietoje. Ne Elijo išgalvotoje vietoje. Aš eisiu, kur man geriau. Jeigu Samarijoje Izraelio šiaurinės karalystės sostinėje nesiseka, aš gal nuvažiuosiu į Jeruzalę arba nueisiu į Jeruzalę, į pietinės, į Judo karalystės sostinę. Gal ten bus geriau? Ne. Dievas palaimina žmogų jo paskirtoje vietoje. Broliai seserys, kur šiandien yra Dievo paskirta vieta, kur jisai veikia? Duokit man minčių, čia tik viena mintis yra. Kur šiandien yra Dievo paskirta vieta, kur jis veikia? Vietinis surinkimas. Per bažnyčią Dievas šiandieną vykdo savo planą. Ir tai yra labai svarbu. Jisai laimina jūs asmeniškai, bet surinkimas yra vieta, kur Dievas šiandieną veikia. Ir laukia, kad mes turėtume pasitikinčias širdis, kad jisai mus ves. Tai šitoj vietoj mes matome, kad Dievas nori vesti ir Dievas veda, kada tu turi girdinčias ausis ir tu turi pasitikinčią širdį. Mylėjai, Dievas visiškai nepasikeitė, aplinkybės tos pačios, nuodėmė ta pati, žmogaus širdis ta pati, bet Dievas yra tas pats, toks kaip buvo Elijo dienomis.
Aš tik tai noriu paklausti prieš einant į pabaigą, ar tu turi draugystę su Dievu, apie kurį parašyta Biblijoje. Draugystė neprasideda nuo kažkokių fantastinių dalykų, kažkokių sprogimų ar kitų dalykų. Va čia yra fantastinis dalykas, kuris šiandien tuščias, bet čia įvyko tai, ko reikia žmogaus išgelbėjimui. Čia mirė Dievo sūnus, čia jis praliejo savo kraują už žmogaus nuodėmes. Čia jis atliko viską, ko reikia išgelbėjimui. Ir jeigu tu šiandien be Viešpaties, žodis sako, kad tu esi nusidėjėlis. Žodis sako, kad tu neišgelbėsi savęs pats niekaip. Žodis sako, kad iš Dievo malonės Dievas paaukojo savo sūnų. Ir žodis sako, kiekvienas, kuris šauksis Viešpaties vardo, bus išgelbėtas. Pamąstyk apie tai, nes tai yra labai svarbi tiesa. Jeigu nebūtų šitos aukos ir nebūtų Dievo malonės, išgelbėjimo niekada negalėtų būti. O jeigu tu šiandien esi Dievo vaikas, aš noriu tave paskatinti paprastom tiesom. Situacijos sunkios. Viskas aplinkui būna kartais ir atrodo tragiškai, bet Dievas nepasikeitęs. Jis siunčia tave būti liudytoju. Neužmiršk, kad Jisai saugo tave. Jisai rūpinasi tavimi. Ir Jis nori vesti kiekvieną žingsnį, bet Jis laukia iš tavęs kaip iš jo vaiko, girdinčių ausų ir pasitikinčios širdies. Šitas pranašas Dievo paskirtoje vietoje jautė Dievo vedimą ir veikimą. Ir aš tau noriu pasakyti, kad Dievas nei trupučio nepasikeitė. Taip kaip Jisai veikė Elijo dienomis per savo tiesas, taip Jisai šiandieną nori veikti tavo dienomis, per tavo gyvenimą ir per savo tiesas. Aš kviečiu, kad mes atsistotume ir pasimelstume.